Buratino, nu articei. Frașul cel meu, șvel meu. Asta-i turbutman pășivăi deană. Sveikas, kaimynė. Ko tu sėdi ant grindų? Sraigtelį paėmėčiau. Na, o tu, senė, kaip gyveni? Blogai. Visukų galvą, kaip čia man duonos užsidirbti? Nieko negali būti lengviau. Štai, pasiimk savo šitą pliauską. O kam jį? Ne, gerai, per ilga. Jei tu jos nekiši į svetimus reikalus, jį bus neblogesnė už pačią trumpiausią. O kaip man jį pavadinti? Štai kaip. Pavadinsiu aš jį Buratino. Pavakariniausiai reikia mėgoti. O rytoj eisi į mokyklą. Abėk, nes pagalvosi. Tai vienas spektaklis. Visus mus stebim. Nimiesta maja, ana miša, v čužinė kraja, kur mano malvina širdis išsigla. O ką aš tau padarysiu? Nuspręsiu po vakarienės. Ar žinote, ar kieno vinies kapote jūs? Nežinau. Anksčiau ant šitos vinies kabojo gražuolė malvina. O kurį dabar kabo? Deja, turbūt jau niekur. Dėl mūsų direktoriaus grubaus elgesio ji paliko sceną. Taip, jūsų direktorius. Senjore, jūs negalėjate atiduoti šių pinigų į labiau patikimas rankas. Atrodo, paslaptis stebuklingas durys pradeda atsiskleisti. Dešimteriupai daugiau. O, kaip tai daroma? Tai jau aš tau paaiškinsiu. Yra kvailių šalis. Kvailių šalyje yra stebuklų laukas. Nepasakok, eime. Rytoj susitiksi. Kas galavom? Ką mes dabar darysim? Einam pasikalbėti su pele. Tu iš proto įsikraustai. Apie ką gali kalbėti skatinas su pele? Kvailys su šikšnosparniu. Negalima gerti iš nektaro.
Juk aš jūt nusiplodau, va! Šalin nustalo! Trys, keturi, penki! Laukiu tavęs, tėvelėje! Valandėliai. Sugauti! Sugauti! Gerai, imt merginą už rankos ir teikite prie ežero, ar demonai, mes kaustimės! Štai tam, laikai! Paleisk barzdą! Padėkite vargšui našlaičiui. Artelonai, atrakink duris. Tai Buratinas. Ar matote? Dabar mes turėsime savo teatrą, o Karabatas Barabatas sprogs iš pykčio. Pagelkimas, Buratinas! Tėti Karlas. Nėr nežėdės
aš kvailys? Atiduoti tokią pliauską.